Šiekaša šupė, kur nemūnai zveiga, ten mano tėvynė brangi Lietuva. Čiaunai tik žiopliai kaliuzę sėda, o valdžioje karaliauja visa šunauva. Lietuvi nebūk abejingas per rinkimus, nes išsirinksi tu vėl paskutinius debilus. Kaip tas retardas Antanas ar Vidma Balkotė, bus tau tada vėl krizė gražutė. Kai ateina rinkimai, einu galvą iškėlęs, pildau biuletenį iš įtampos net susivėlęs. Atidžiai renkuosi kandidatus siūlomus, žiūriu, kad sukčiai būtų gerai prižiūrimi. Būna pamatau, kad koks pankas biuletenį gadina, iš karto su hebra jau traukiam dubiną. Pystinam lucha, kad kitą kart net negalvotų, tyra širdim ir galva už tėvynę kovotų. O jei pamatau, kad kas vilyje ir svastiką piešia, su džipu aš pervažiuoju tą gudrų pilietį. Rinkimų apygarda čionais tik viena, bus tvarka, aš sakau jums iš aukšta diena. Po metų kitų balatiruosios ir pats, Kubiliai visi tada bučiuos man rankas. Pristatysiu skate parkų, legalizuosiu kanapes, o taip pat ir šliuchas įteisinsiu aš kaip patrakęs. Bažnyčios bus uždarytos, į gatves grįš linčo teismas, pagal repo vytą bus sureguliuotas kelių eismas. Iškasiu aš metro ir pristatysiu dangoraižių, degtinės ir alaus keurą parą bus pilni benzovežiai. Na bet kol kas tai utopijas vajot nieks nedraudžia, o dabar žinokit, sukčiai ir vagys nesnaudžia. Jų tikslas mandatai į Seimą papulti, mūsų konstitucija brangia kaip bazą pigę sukulti. Tad būk atidus tu, kai biuletenį pildai, nežino, kitu atveju turi po balsą tildai. Balsuok normaliai, o ne kaip koks gaidys, kitaip rinkimų vertintojai tave per šikną padarys. O ar žinai, kodėl vertinimai visada tokie teisingi? Ogi tikrai ne dėl to, kad lietuviai yra vienigi. Reikalas tame, kad visa komisija tai aš su hebra. Ir mes nutarėme, kad radijus išrinko telebrą. Jei išsišoka koks debilas ir siūlo per skaičiuot balsus, tuoj pat būna nuvaryta ta klaiša į kimsus ar kitaip sakant kapus. Apygarda hiphopas, balsavimas degsnys, žymėti ne tą, kur aš liepiu, galėtų tik kvailys. Dar kai eisi prabalsuot, nepamiršk pasiimt paso, nes kitaip reiks grįžti į namus, o per tą laiką niekšai prigraso. Nebalsuot už gerą kandidatą, balsuot už apgavikus, skaistyklon teks sukišt tokius tautos žudikus. Atėjęs į apygardą dairykis tu signalo, kokio tagu, grafitono, ar pustelnio alaus vokalo. Žinokiems jį visada paliks tau politinį patarimą, ir jei jo paklausysi, turėsi mano vertingą pritarimą. Tad pagalvok gerai ir tu, kokio nori prezidentu, ar dar vienos bobos, ar kokio negro vietinį lemtų. Šitą šalį sutvarkys tik tai tikras rimtas vyras, jo venomis veiks 40 laipsnių alkoholis tyras. Jo vardas prasidės iš D, inicialai bus MC, ir drebės jau tada niekšai apsivogėliai visi. Sustatyti emigraciją gali tik įstatymas hip-hop, o visos kitos partijos gali nahui eit velniop.